Ko tokia komanda kaip Kibirkštis gali pasiimti iš tokių rungtynių kaip šiandien? Nežinau, iš tikrųjų, gal tai, kad po tų pralaimėtų rungtynių ta emocija tokia geresnė, bet turim ką turim, dabar ruošiamės, kažkiek irgi akcentavom dalykus, ruošiamės Europos taurės rungtynėm, norėjosi kažkokios reakcijos po to pralaimėtų rungtynių. Ja ir gavom su treneriais ir džiaugiuosi to ir sakau, vertinam kiekvieną varžovą, žaisim visą laiką 40 minučių, kaip galim geriausiai, spausim kamuolį, bėgsim į puolimą, sakau, negali būti, kad tu atvažiuoja komanda ir tu kažkoks atsipalaidavimas jaustus, ne, prieš kiekvienas rungtynės akcentuoju tą, kad turi būti 100% energija ir koncentracija. Kaip ir pats sakot, reikalavo ten tų pačių dalykų žaidėjų, nežiūrinti skirtumą ir matėsi tas merginų kovingumas, kad tikrai atidavė visą save gynybą iki galo, ar esat pats patenkintas 100%, ką šiandien aikštelį padarė? Antroji rungtynių pusė tikrai taip, pirmoji tikrai galėjo momentais ir geriau, bet sakau, turbūt kažkoks atsipalaidavimas jautėsi, bet džiaugiuosi, kad po 2 kėlinių Rūbiniai merginos išgirdo pastabas ir antra pusė tikrai buvo daug geresnė. Justina Miknaitė kentėjo ten su nugaros reikalais, kokia yra jo situacija ir kaip greitai jau ją galim išvysti 100% judančią. Dar norėjom šiandien ją pasaugoti, jin jau treniruojasi, rytoj jau treniruosis ir su komanda ir greičiausiai Kosove jau Europos taurės rungtynėse žais. Sveikinimai Gabija su pergale, rezultatas toks. Ar smagu buvo pasižaisti šiandien? Tai ačiū. Iš tikrųjų buvo labai sunku, nesvarbu, kad kitos komandos merginos tokio pat amžiaus kaip aš maždaug, bet ne visiškai atlikau to, ką treneris norėjo, bet labai stengiausi, tai rezultatas tą parodė. Kaip treneris sugeba įsireikalauti, kad iki paskutinio švilpuko ten kovojat, krentat ant kiekvieno kamulio, gynyboje atiduodat visą save 100%, ar čia pačios iš savęs irgi reikalauja to iki pat rungtynių pabaigos? Aš manau, tai labai daug priklauso nuo mūsų, nes mes norim laimėti, ne tik treneris, tai manau labai daug ką priklauso nuo mūsų. Šiandien naudingumo balų absoliutus vidurkis, kiek smagu pereinant jau tą didįjį moterų krepšinį, jau ne pirmą kartą tos rekordus šiemet gerinti. Tikrai smagu tokiam lygiai tokius rekordus čia didinti, bet stengiuosi ir tobulėjau daugiau. Coach, it seems like everything was fine till half time, and what happened next? Well, our team is so young, so it's normal when a Eurocup team is pressing 25 minutes against U19 players. This happens. Also, if they don't call so many fouls, it's complicated. Also, we lost a lot of players during this week. We couldn't practice too much, so it was a tough game. We know that. What kind of experience can give for such a team as yours the game with such a team as Kibirkštis? It's a complicated. For us, we have to think in these games that we don't have nothing to lose against them. It was like we start. The good thing is that we start playing good, and we make that they have to press. They have to press, and they keep pressing until a second. So it means that they were, afraid, or they need that to play good basketball. I don't know.